va, atsikėliau po 4, dabar kažkur tai apie 5 valandą. Važiuoju į Pilansbergo nacionalinį parką. Pravažiavau vienus vartus pro apsaugą. Dabar sakė, už 3 km turi būti kur tai dar vieni vartai. Važiuojam toliau. Važiuosim žvėriukų žiūrėti. Nu va, pravažiuoju vartus. Toks namelis stovi. Važiuosiu pats vienas, važinėsiu. Su šitą mašinytę. Darysiu safari. Va, dar neblogas vaizdelis, oro balionai skraidžia. Nu, oro balionų atsisakiau nuo kelionės, nes žinau, kad brangiai kainuoja, 200 svarų paskraidimas. Va, žmonės skrenda su. Štai ryto saulė. Va, toks vaizdelis šenais. Balionai skraido. Wow, pirmieji žvėriukai sutikti, wow. Antilopės, šerbriedžiai kokie tai. Blemba, reikia lipti mašiną, kad neužpultų. Va, mato žvėriukai kokie. Pirmieji žvėriukai. Čia antilopė gnu atrodo. Oba, sako, iš ryto geriausias draivas yra. Ta prasme, kaip geriausia žvėris aktyviausiai yra. Gerai, lipu į mašiną, kol neužpuolė kas nors. Reikės įvažiuoti kokį draivą, pamatysim daugiau ką nors. Nu va, įvažiuoju į Pilansbergo centrą. Ką aš žinau, kažkokia čia paukščiai vaikšta. Strūčiai, nestrūčiai, kai kurapkas. Didelės tokios. Aplink žmonių nėra. Ką aš žinau, žiūrėsim, kur čia toliau važiuos. Va, pirmas rimtas sutiktas žvėris, tai raganosi ten ganosi. Ei, raganosi. Labas rytas. Va, zebras. Labas, zebrai. Antilopiai ganosi. Ilgų klaidžiojimų kažkokios radau keulės. Šernai, pumbos kažkokie tai va. Kur jie čia nematau prie saulio, va, ganasi. Kažkokios iš šabakštynose bulvių ieško ar kažką tai. Su šeiminėlė. Afrikos keulės šernai. Va. Liūtų kol kas nematy dar. Važiuojam toliau. Taip, užtikau. Zebriukų kaimenį eina. Gal kur nors, manau, yra ir liūtų, jeigu yra zebrų. Turi būti ir liūtų, nes mačiau liūtės gaudo zebrų. Va, kaip atrodo natūroje. Ne narve. Tuštuma, patys matot, nieko nėra.
Jokių žvėrių, nieko nėra. Žiūrėjomis ant sitį atgal. Taip, kur tas čia? Aha. Manijane. Gerai, važiuojam tiesiai. Va, tokie vaizdeliai.